Maxima – šeimos mėno. Kiekvienas turime gyvenimo šeimoje patirtį. Atsimename savo tėvų šeimą, kai kurie jau turime sukūrę savasis. Kiekviena šeima – tai tarsi mažas atskiras pasaulis su savo taisyklėmis, mitais, paslaptimis ir prisiminimais. Apie tai mama Liudmila ir jos jau suaugę vaikai – Barbara ir Andrėjus. Ar prisimint, kada jūs pirmą kartą nuvažiavot prie jūros? Ir prie kokios jūros? Prie Baltijos jūros į Palangą. Man 5 metukai buvo tada, prisimenu, su vaikinu dar susipažinusi ten gražiau. Labai geri atsiminimai liko. Aišku, o kaip tu įsivaizduoji savo šeimą? Jeigu atsižvelgus į tą šeimą, kurioje aš išaugau, mano mama su tėvu, tai svarbiausia yra meilė tarp tėvų. Kada yra gera meilė, tada ir vaikai išauga, geri santykiai tarp tėvų yra, vaikai mato tos gerus santykius ir išauga geri. Tarp turbūt stengsis vadovautis panašia taisyklė ir ateiti pats. Būkite su šeima dažniau.